Nenušaunami siužetai. Sveiki, gerbiami nenušaunamų siužetų klausytojai. Su jumis sveikinuosi aš, per nuotolį prisijungusi Rasa Drazdauskienė, ir perduodu linkėjimus nuo garsiniais laiškais laikinai bendraujančio Ernesto Parulskio. Laidos formatas kol kas išlieka toks kaip dabar. Mūsų su Ernestu dialogas galbūt šitokių laidų formatu nėra toks akivaizdus, kaip norėtųsi, kad būtų. Užtat mes abu turime progų plačiai pasisakyti apie tai, kas mus šiuo metu domina. O šiuo metu mus sudomino detektyvų rašytojų biografijos ir sudomino neatsitiktinai. Nes pavyzdžiui, štai aš perskaičiau gana neseniai pasirodžiusią Agatos Kristi biografiją, kurioje ji tiesiai vadinama didelė slapuke. Ir kilo man toks klausimas, o ar negali būti, kad detektyvų autoriai tiesiog iš prigimties yra tokie slapūnai, o gal net ir potencialūs nusikaltėliai, ir kaip tik dėl to jiems taip gerai sekasi įsivaizduoti visokius baisius, nu ar ne baisius, bet labai įmantrius nusikaltimus. O ir apskritai, ką apie detektyvų autorius gali pasakyti jų biografijos? Ar apskritai jas verta skaityti? Kaip ir galima buvo tikėtis, ir kaip netrukus patys išgirsite iš Ernesto laiško, jis su manimi beveik nei vienu klausimu nesutinka. Visų pirma, ir tai manęs nenustebino, kadangi jau esam turėję progų apie tai pasikalbėti su juo, ir jūs esate turėję progų tai girdėti, tai Ernestas nemano, kad įdomu ar vertinga skaitytojų rašytojų biografijas. Bet ką aš čia jums perpasakojinėsiu jo laišką, geriau imkime ir patys jo paklausykime. Sveika, Rasa. Kaip visuomet esu įsitikinęs, kad tu nenušaunamų siužetų klausytojams jau paaiškinai, kodėl aš nesėdžiu studijoje prie mikrofono, o siuntinėjau garsinius laiškus. Todėl nedelsiant pereinu prie pasiaiškinimo dėl tavo prašymo pakalbėti apie detektyvų rašytojus ir jų biografijas. O pasiaiškinti teks, nes aš nesidomiu nei rašytojais, nei jų biografijomis. Aš labai mėgstu jų kūrybą, ypač tų, kurių kūrybos labiausiai laukiu, bet nusipirktas knygas vertinu tradiciškai. Skaitimui paleistas, tekstas rašytojui nebepriklauso. Tekstui ir jo skaitytojui visiškai nesvarbu, kodėl ir kaip rašytojas tą tekstą rašė. Dabar tekstas yra skaitytojo nuosavybė. Ir tik skaitytojo, o ne jokio nerašytojo. Teksto interpretacija yra teisingiausia ir vienintelė galima, nes būtent skaitytojas tekstą paverčia istorija. Taigi, Rasa, kai skaitai būtent taip, rašytojas tampa nebesvarbus. Aš perskaičiau šimtus knygų, nežiūrėdamas, kas yra jų autorius, nei skaitimo pradžioje, nei užvertęs paskutinį puslapį. Na, žinoma, jei knyga man patinka, rašytojo pavardę užfiksuoju, kad galėčiau sekti jo būsimų knygų atsiradimo grafiką. Visą tai bepasakojant, vis tik prisiminiau vieną biografinį incidentą, kuris aiškiai parodė, kad mano nesidomėjimas rašytojas gali pakenkti skaitimo kokybei. Incidentas įvyko, kai skaičiau islandų rašytojas detektyvą. Jis man patiko, tad autoriaus pavardę Sigurdar Dottir pasižymėjau ir jos knygas įtraukiau į nuolatinį skaitimą. Po kelių perskaitytų romanų pajutau diskomfortą, kurio priežasčių negalėjau aiškiai suformuluoti. Sigurdar Dottir detektyvai buvo tokie neįmanomai skirtingi, kad aš pradėjau abejoti savo teksto suvokimo gebėjimais, pakeliui dar apkaltindamas ir vertėjus. Ir tik tuomet, kai galiausiai nuėjau į Wikipediją, sužinojau, kad Islandijoje dirba dvi labai garsios detektyvų rašytojos su ta pačia pavarde – Irsa Sigurdar Dottir ir Lilija Sigurdar Dottir. Beje, aš privalau Rasą patikslinti, kad šis incidentas įvyko dar prieš atsirandant laidai nenušaunami siužetai. Dabar, ruošdamasis laidoms, aš rašytojo biografijas skaitau gana įdėmiai, nes ten retai, bet įmanoma atrasti man įdomių siužetų. Pavyzdžiui, iliustruojančių sociologinę šešių rankos paspaudimų teoriją. Dėl viso pikto primenu, kad ši teorija skelbė, jog bet kuriuos du žemės gyventojus skiria tik 5 bendrų pažįstamų lygiai arba 6 ryšių lygiai, 6 rankų paspaudimai. Vat, Rasa, ar tu žinojai, kad nenušaunami siužetai yra susiję su visais garsiausiais Islandijos detektyvų rašytojais? Kadangi į šitą klausimą, nedelsiant atsakyti negali, iš karto pateikiu grandinę. Nenušaunamų siužetų vedėjai puikiai pažįsta per mane scenografą Vytautą Narbutą, kuris jau porą dešimtmečių dirba Reikjaviko teatre. Tai yra pirmas rankos paspaudimas. Vytautas Narbutas 2015 metais suvaidino režisieriaus Baltazaro Kormakūro detektyviniame seriale Trapped.
Tai buvo garsus serialas, rodytas visame pasaulyje. Narbutas ten kelias serijas vaidino kontrabandininko Jono Malakausko vaidmenį ir tikrai bevaidindamas susipažino su režisieriumi. Baltazaras Kormakūras, o jis yra antras rankos paspaudimas, 2021 metais nufilmavo mistinį serialą Katla. Aš jį žiūrėjau ir net galvojau aptarti mūsų laidoje, bet siužeto mistiškumo laipsnis buvo per didelis, tad jis taip ir liko neapšnekėtas. Vieną šio serialo epizodų scenarijų parašė Lilija Sigurdardotir, o scenarijų autoriai visuomet dirba kartu su režisieriais, reiškia jį tikrai pažįsta Baltazarą Kormakūrą ir šitaip Lilija Sigurdardotir tampa trečiuoju rankos paspaudimu. Na, toliau man teks šiek tiek paspekuliuoti, bet aš esu įsitikinęs, kad tokiame nedidelėme mieste gyvenantis detektyvų rašytojai tikrai vienas kitą pažįsta. Juk vyksta pristatymai, laidos, mugės ir šiaip. Todėl aš drąsiai sakau, kad Lilija Sigurdardotir pažįsta ir Irsa Sigurdardotir, ir Arnaldūrą Indridasoną, ir Ragnarą Jonasoną, kurie tampa kolektyviniu ketvirtuoju rankos paspaudimu. Kaip matai, Rasa, neprireikia net šešių paspaudimų, o mes jau formaliai galime glėbešiuoti su Islandijos detektyvinės literatūros žvaigždėmis, apie kurias ne kartą pasakojame savo laidose. Šiek tiek blogiau yra su atvirkštiniu prieinamumu. Atrodytų, apie Islandijos detektyvų fenomeną kalbėta labai intensyviai, ir aš net kažkaip įsivaizdavau, kad beveik viskas, na, ne viskas, bet sakysim, daug išversta į lietuvių kalbą, ir mes su tavim, Rasa, kalbėdami apie Islandus, tuo pačiu siūlome ir operatyvę galimybę perskaityti aptariamus kūrinius savo klausytojams. Bet taip nėra. Lietuviškai Islandų detektyvų išleista apgailėtinai mažai. Tik trys knygos. Prieš 10 metų buvo 2. Arnaldūro Indridasono Užnuodytas kraujas ir Irsos Sigurdardotir Pomirtinės apeigos, na ir praėjusiais metais išleistas Ragnaro Jonasono Akinantis sniegas. Žodžiu, Rasa, aš ir sakau, nereikia domėtis rašytojų biografijomis, nes galiausiai tik susierzini. Nenušaunami siužetai. Žinoma, aš visai nesutinku su Ernestu, kad rašytojų biografijos ką nors erzina. Na, nebent jos būtų labai nevykusiai parašytos. Bet ką padarysi, nevykęs daiktas visada erzina ir anokia čia išimtis būtų biografijos. Užtat dėl šešių rankos paspaudimų turiu savo papildymą. Pradėsiu nuo to, kad Reikjavike dirbantį ir filme Trapped suvaidinusi Vytautą Narbutą pažįstu tik per Ernestą. Na ir dar aišku mačiau jo puikiai suvaidintą lietuvių nusikaltelį tame filme. Nusikaltelio paveikslas pasirodė ypač įsimenantis dar ir dėl to, kad bėgdamas nuo policijos, jis viename kadre garsiai ir emocingai ištarė negražų žodį iš š raidės. Aš garsiai šito žodžio nesakysiu, nes visų pirma nesu lietuvių nusikaltelis, o antra, mūsų laida yra skirta inteligentiškiams sumaniems žmonėms, kurie jau patys seniausiai tą žodį bus atspėję. Taigi va, ir tas nusikaltelis būtent dėl to negražaus žodžio pasirodė kur kas labiau įtikinamas, negu daug kitų dirbtinai sušvelnintų nusikaltelių įvairiuose kino ir literatūros kūriniuose, kurie, kai tik patenka į kokią nors sudėtingą situaciją, gražiai sako velnės arba po šimts arba dar kokį nors po paraliais ir to iškart nužudo net menkiausią tikėtinumo daigą, nes aš, pavyzdžiui, per savo jau ganėtinai ilgą gyvenimą nesu mačiusi nei vieno žmogaus, kuris visai rimtai sakytų po paraliais, kaip keiksma. Jau nekalbant apie tai, kad nežinau, kas yra paraliai. Beje, tiesą sakant, gerbiami klausytojai, gal kas nors iš jūsų žinote, kas tai yra. Parašykite į mūsų Facebook'o paskyrą, nenušaunami siužetai. Gal mes apie tai net padiskutuosime. Bet dabar grįžkime prie tų šešių rankos paspaudimų. Tolesnei Ernesto išdėstytai grandiniai visai pritariu. Bet kai jis pereina prie Islandų rašytojos Lilijos Sigurdardotir, noriu šią grandinę sutrumpinti. Kadangi aš pati savo akimis esu mačiusi, kaip Lilija Sigurdardotir dalyvavo pokalbyje su jau nebe Islandų, o škotų ir indų rašytoju Abiru Mukherdži, su kuriuo man pačiai yra tekę kalbėti ir spausti jam ranką. Taigi, va taip mes ir užbaigsime šitą grandinę. Prasidėjusią lietuvių, tęsiamą Islandų ir pasibaigusią Londone gyvenančių indų. Pasaulis, kaip nekartą esame įsitikinę, iš tiesų yra labai įvairus. O dėl Ernesto liūdėsio, kad islandiškų detektyvų lietuvių kalba yra per mažai, tai aš jam nuoširdžiai pritariu, nes mes nekartą esam kartoję, kokia įdomi ir kokybiška islandiško detektyvo mokykla ir kaip verta su ja susipažinti iš arčiau. Gal pagaliau mus kas nors ir išgirs. O dabar vis dėlto norėčiau pakalbėti apie detektyvų rašytojų biografijas, kurias aš, priešingai negu Ernestas, labai mėgstu.
Teisybės dėlį turėčiau pasakyti, kad biografijas aš iš vis mėgstu. Ir netgi buvo mano gyvenime toks laikotarpis, kai beveik vien tik jas ir skaičiau. Kadangi pasirodė, jog pasaulyje pilna įvairiausių apie neįtikėtinus žmonės parašytų biografijų. Ir kai kurios iš jų tiesiog puikios. Ypač man patinka didelės išsamios storos biografijos, kuriuose aprašomas visas konkretaus žmogaus gyvenimas, su istorinėmis aplinkybėmis ir visomis gražiomis ar menkiau gražiomis jo gyvenimo detalėmis. Lietuviškai parašytų tokių biografijų arba nėra, arba yra labai mažai ir aš jų nepastebėjau, bet vis dažniausiai pasitaiko kokios nors asmenybės apybraižos, biografijos štrichai, teminiai kontūrai ir panašios tokios eseistinės špargalkos, kurios gali būti labai tikslios ir labai išvalgios, bet neatstoja tikros normalios biografijos. Grįžkim dabar prie jų. Taigi, galiu pasigirti, kad perskaičiau ir Dorothy Sayers, ir Marjorie Ellingham, ir Nayo Marsh, ir kažkodėl Dashielio Hemeto biografijas. Bet ko nors joms visoms bendro negalėčiau išskirti. Išskyrus tai, kad jie skaityti buvo paprasčiausiai įdomu. Taip, Ernestai, įdomu. Ir dar daugiau, man autorių biografijos papildo jų kūrybą. Ypač, kai kalbame apie detektyvus, kurie, kad ir ką sakytume, yra vis dėlto žanrinė literatūra ir kaip tokia labai glaudžiai susiję su parašymo aplinka. O kartais netgi visai tiesiogiai su rašytojo gyvenimo aplinkybėmis. Pavyzdžiui, man labai įstrigo ir labai patiko pačios Dorothy Sayers pasakojimas, kaip ji, kai dar buvo visai jauna ir labai neturtinga, dirbo reklamos agentūroje. Tada ji pradėjo rašyti detektyvus apie Lordą Piterį Vimsį, norėdama bent kiek užsidirbti. O taip pat per jį įgyvendinti savo svajones. Sayers pasakojo, kad kai jos namuose baigdavosi maistas, išgalvotasis Lordas Piteris eidavo pietauti į prabangų restoraną. O kai autoriui reikėdavo sukrapštyti pinigų, pavyzdžiui, buto nuomai, jinai siūsdavo savo herojų kur nors pasivažinėti prabangių jų automobilių. Manyčiau, labai puikus sprendimas. Ir štai dar kokie puikus detektyvai taip atsiranda. Bet dabar jau pereikime prie tos Agatos Kristi biografijos, kurios skaitimas netyčia tapo šitos laidos tema. Kaip suprantate, tai tikrai ne vienintelė ir toli gražu ne pirma detektyvų karalienės biografija. Beje, dabar vėl šiek tiek nukrypsiu nuo temos. Su tuo detektyvų karalienės titulu susijęs toks pusiau juokingas nutikimas šiuolaikiniame detektyvų pasaulyje. Kažkaip esame pripratę taip vadinti būtent Agatą Kristi. Bet štai kažkokioje apžvalgoje Škotijos detektyvų karalienė netikėtai buvo pavadinta rašytoja Val McDermid, kuri iš tiesų Škotijoje ir apskritai šiuolaikinio detektyvo erdvėje labai gerai žinoma. Ji rašo seniai, yra parašiusi labai daug ir ypač populiarių detektyvų. Ir aišku, šioje vietoje jau beveik norėjau pakartoti, dėja mūsų laidoje neretai skambantį užkeikimą, kad lietuviškai nieko išversta nėra, bet nepatingėjau paguglinti. Nes mano, kaip ir Ernesto, atsakomybės už savo žodžius jausmą tiesiog nepaprastai sustiprino laidos nenušaunami siužetai vedimas. Ir kągi aš paguglinusi atradau? Ogi štai, 2007 metais buvo vis dėlto išleista lietuviškai viena Val McDermid knyga pavadinimu Undinių vilionės. Iš jos labai garsios serijos apie policijos psichologą Tony Hillą. Tai štai, kas norėsite, galėsite jos pasieškoti. Be to, svetainėje Sena LT radau ar ne 4 parduodamas šitas knygas. Tai čia tarp kitko buvo. Žodžiu, štai kaip. Pavadino Val McDermid detektyvų karalienę. Pavadino, atrodytų, kas čia tokio. Bet staiga prieš šį pavadinimą sukilo Agatos Kristi teisių paveldėtojai. Ir netgi pats jos garsusis anūkas Matthew Pritchardas, kuris labai skrupulingai prižiūri šias teises. Ir jis paskelbė, kad detektyvų karalienė gali būti tik viena ir vadinti jos vardu kitą asmenį prilygsta, taip sakant, karališkųjų teisių uzurpavimui. Val McDermid sužinojusi labai juokėsi, o kiek aš įsivaizduoju škotišką jos charakterį, tai dar ir pirštą prie kaktos galėjo pasukioti, ir išreiškė nuomonę, kad visas tas skandalas yra tuščias daiktas. Ir iš tiesų tai tuo reikalas ir baigėsi. Ir tai tik dar kartą įrodo, kad nepaisant visko, kas mus šiuo metu supa, istoriškai žmonių santykiai su laiku gerėja, švelnėja ir šiltėja. Nes kai paskutinį kartą buvo susidūrusios dvi karalienės, Anglijos ir Škotijos, tai pastarėjai, Marijai Stuart, karalienės Elžbietos pirmosios įsakymu, paprasčiausiai nukirto galvą. Taigi, nuo 1587 metų, kai tai įvyko, mano galva padaryta neįtikėtinai didžiulė pažanga. O dabar vėl grįžkime prie Lucy Worsley parašytos biografijos. Aš turėjau visokiausių iš ankstinių nuostatų prieš imdamasi skaityti šitą knygą. Ir dėl to, kad prieš tai jau buvau skaičiusi, beje, ir lietuviškai taip pat išversta, išsame ir pilna Loros Thompson biografija. Ir buvau skaičiusi pačios Kristi autobiografijas, kurių ji parašė kelias. Tiek tiesioginės, tiek ir romanus pasirašytus Mary Westmacott slapyvardžiu, kuriuose labai daug autobiografinių motyvų ir kurių keli taip pat yra lietuviškai. Ir dar buvau skaičiusi daug visokios literatūros, taip sakant, aplink šitą temą. Antrasis mano dvejonių objektas buvo pati Lucy Worsley.
kurią tikriausiai daug kas pažįsta kaip žvalią televizijos pasakotoją, istorijos populiarintoją, kuri labai mėgsta persirenginėti visokių istorinių laikotarpių drabužiais ir vaikštinėti po istorinius rūmus, istorinius namus, istorinius laukus ir kitokius istorinius objektus, tenai pirštų rodyti, kur, kas, kada ir kaip vyko ir kaip visa tai atrodė. Todėl iš šitos biografijos irgi tikėjausi tokio, kaip čia pasakius, televiziško lengvabūdiškumo ir plačių apibendrinimų. Dabar tradiciškai reikėtų šūktelti kaip Viktorijos laikų romanų herojai, o kaip aš klydau, mėly klausytojai. Bet ne, nei kiek aš neklydau. Aišku, visus tuos dalykus ten radau. Yra ten ir televiziško lengvabūdiškumo, ir plačių apibendrinimų, nes Lucy Worsley negali rašyti kitokiu stiliumi negu pasakoja. Todėl jos biografija vietomis primena labai aiškiai parašytus laidų scenarijus. Tas tiesą sakant, nie kiek nenostabu, turint galvoje, kad šitos laidos ir buvo rodytos per BBC. Tai buvo toks trijų serijų miniserialas ir kam įdomu, galite ten jį pasižiūrėti. Pagrindinis ir laidų, ir šitos knygai išleistos biografijos akcentas buvo pabrėžti, kokia neišvelgiama ir savo privatumą saugantis lapukė buvo Agata Kristi. Ir ši užduotis visiškai pavyko. O aš didžiausiai savo nuostabai pajutau, kad biografiją skaityti man ne tik įdomu, bet ir tiesiog patinka. Labiausiai turbūt patiko pačios biografijos pozicija. Worsley ne tik stengiasi parodyti savo pasakojimų objektą iš geriausios pusės, kas labai dažnai būdinga ne vienam biografui, kurie paprasčiausiai įsimyli savo biografijų objektus ir tada stengiasi pateisinti visas blogasias jų puses. Toks įsijautimas Worsley ne tiek labai būdingas, kaip pavyzdžiui mūsų jau minėtos ankstesnės biografijos autorė Laura Thompson. Ne, Worsley veikiau pasakoja apie heroją visko tiesiog kuo daugiau, ir dar vis priduria istorikų bei specialistų komentarus apie jos gyvenamą laikotarpį. Apie to laiko pažiūras, nuostatas, papročius, santykius ir taip toliau. Ir toks konkretaus žmogaus istorijos išplėtimas, įtraukiant į ją didžiulį kontekstą, sukuria labai ryškų, netgi stereotipišką vaizdą. Beje, gerokai besiskirianti nuo paplitusios personos, kaip mes įpratome suvokti Agatą Kristi. Kristi tikrai buvo labai privati asmenybė. Bet tai tiesą sakant ir nenuostabu. Nes nuo pat 1926 metų, tai yra savo garsiojo dingimo, kai buvo dingusi 11 dienų ir jos ieškojo visą Angliją, ir kai apie jos šeimos reikalus rašė visi, kas tik netingėjo, į ją buvo nukreiptas milžiniškas visuomenės dėmesys. O ką toks dalykas gali padaryti su žmogumi, mes nuo to laiko spėjome įsitikinti ne vienu pavyzdžiu. Ir tai ne tik princesės Dianos istorija. Faktas, kad Agatai Kristi, ar kaip ji pati save atkakliai realiame gyvenime vadino antrojo vyro pavardę, poniai Malovan, iki pat gilios senatvės pavyko išsaugoti ir nežmonišką populiarumą, ir normalų gyvenimą, ir, taip sakant, gerą nuotaiką bei sveiką nuovoką, yra turbūt labiausiai stulbinantis Agatos Kristi talento įrodymas. Na, žinoma, ir dar jos detektyvai. Kad patvirtintume, kokia iki šiol nepaprastai populiari yra ir pati Kristi, ir jos sukurti personažai, paminėsiu dar dvi nesenas detektyvinio pasaulio naujienas. Pirmoji – tai yra šiais metais išleistas, gana gerai žinomos rašytojos, amerikietės Ninos de Gramon detektyvinis romanas Kristi byla – The Kristi Affair, kuriame kaip tik ir pasakojama, kas vyko per tas 11 dienų 1926 metais. Priminsiu, tada Agata Kristi vakare išvažiavo iš namų savo automobiliu, beje, jis buvo nusipirktas už honorarą, kurį jį gavo už detektyvą paslaptingas nutikimas Stailse. Ir paskui tiesiog jį paslaptingai dingo, palikusi automobilį ant kalvos šlaito. Vėliau paaiškėjo, kad tą laiką jį gyveno Harrogate mieste, viešbutyje spa, užsiregistravusi kaip ponia Neil. Taigi, pavardė moters, dėl kurios su Agata kaip tik norėjo skirtis jos vyras Archibaldas Kristi. Rašytoja buvo praradusi atmintį ir teigia, kad nieko nežinojo nei apie savo dingimą, nei apie paieškas. Tiesiog laikė save visiškai kitu žmogumi. Įdomu yra tai, kad gyvendama viešbutyje jis skaitė laikraščius ir visas šitas smulkmenas paieškų ir tos istorijos puikiausiai žinojo, bet paprasčiausiai matyt su jo nesitapatino. Ninos de Gramon detektyve viskas žinoma yra kitaip. Jo pasakotoje yra kaip tik ta pulkininko Kristi meilužė, kuri sukuria, sakykim taip, visai kitokį detektyvų rašytojos paveikslą, negu mes esame pratę matyti ir negu mes atrandame, pavyzdžiui, Lucy Worsley biografijoje. Kadangi apie šį detektyvą jau būta gerų atsiliepimų, tai aš galvoju jį perskaityti. Bet kol neskaičiau, tai va tik tiek ir galiu pasakyti. Beje, turiu prisipažinti, kad kaip tik šitos 11 paslaptingojo Kristi dingimo dienų, man atrodo pati neįdomiausia jos biografijos dalis, nors jai labai dažnai būna skiriama daugiausiai dėmesio. Bet man ji neįdomiausia galbūt yra dėl to, kad aš paprasčiausiai mėgstu tokias labiau kasdieniškas istorijas, už kurių neišvengiamai slypi antras dugnas,
ypač jeigu apie tai rašo Agata Kristi. Ir antra naujiena. Tai yra irgi knyga, kurios aš dar nespėjau perskaityti taip pat dėl visiškai praktinių priežasčių ir šiaip jau dėl to labai pykstu, nes Britų paštas dabar tikrai dirba visai ne taip, kaip mes pripratę apie jį skaityti Kristi detektyvuose, kur galėdavai gauti vieną laišką rytiniu paštu, antrą popietiniu paštu ir trečią vakariniu. Žodžiu, dabar paštas niekaip nesugeba man atgabenti jau tikrai seniai užsisakytos knygos. Ta knyga vadinasi paprastai ir aiškiai Marple. Tai 12 apsakymų rinkinys, kurių visų pagrindinė herojė yra antra garsiausia Kristi sukurta detektyvė Jane Marple. O jų autorės įvairios gerai žinomos detektyvų rašytojos. Taip, atsakau į neištartą klausimą. Taip, tarp jų yra ir taip netikėtai į jos karūną pasikėsinusi Val McDermott. Kiek supratau, savo apsakyme ji naudojosi aluzijomis į detektyvą Žmogžudystė vikariate. Žodžiu, kai tik gausiu šitą knygą, aš būtinai apie ją papasakosiu. Nes man, pavyzdžiui, Miss Marple be galo patinka. Ir beje, su dideliu apgailestavimu perskaičiau Worsley knygoje apie tai, kad Kristi buvo priversta šitą savo heroją nuolat švelninti, kad nešokiruotų skaitytojų arba turbūt leidėjų. Nes kai Miss Marple pasirodo pirmą kartą, kaip tik tai ką tik jau minėtame detektyve Žmogžudystė vikariate, ji yra pristatoma kaip labai aštraus liežuvio, ypatingai smalsi ir anaip tol netokia jau labai švelni pagyvenusi dama. Ir jos meilė sodininkystė iš tikrųjų tik priedanga, kadangi rausdamasi prie savo namelio sode, ji gali sėkmingai stebėti viską, kas vyksta aplinkui. Ir iš to daryti savo puikias išvadas. Bet aišku, vėliau leidėjų pageidavimu teko šitą paveikslą sušvelninti ir šiek tiek prigesinti, kad nešokiruotų skaitytojų. Labai norėčiau tikėtis, kad šitame apsakymų rinkinyje, na bent jau kai kuriuose iš jų, bus laikomasi pradinio Kristi sumanimo, o gal jisai net ir išplėtojamas. Iš biografijos dar sužinojau, kad yra du dalykai, kuriuos labai mėgo Agata Kristi ir mėgo jos visą gyvenimą. Tai yra plaukioti ir maudytis jūroje ir šokti. Kad išlaikytume nuoseklumą ir tinkamą nuotaiką, siūlau pasiklausyti dainos, kuri šokio muzikos pavidalu skamba vienoje iš Marvel serialo ekranizacijų arba filme Lavonas bibliotekoje. Atsimenate, tenai, kur Miss Marple ir jos draugė, pulkininko Bantrio žmona, atvyksta į prašmatnų pajūrio viešbutį tirti nusikaltimo, kuriame dalyvauja tame viešbutyje dirbanti šokėja. Ši daina vadinasi All of Me ir garsiausias jos atlikėjas, žinoma, buvo Frankas Sinatra. Šitą dainą mes laidą ir baigiame. Jeigu užsinorėsite ją paklausyti dar kartą arba išgirsti jau buvusias laidas, jums tai reikia susirasti nenušaunamus siužetus LRT radiotekoje. O taip pat norime priminti, kad egzistuoja Facebook'o paskyra Nenušaunami siužetai, iš kurios šiek tiek anksčiau sužinosite, ko tikėtis kiekvieno pirmadienio laidose. Taip pat rasite tenai šiokių tokių diskusijų ir nuomonių, galima, kad jų būtų ir daugiau. Labai džiaugsimės ten radę jūsų klausimų, atsiliepimų ir į visą tai noriai reaguosime. Laidą vedė Rasa Drazdauskinė ir garsinį laišką atsiuntęs Ernestas Parulskis. Viso geriausio!